Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki. Hello. Tęsame mūsų rinkiminį šou. Rinkiminė laida numeris 2. Jo, jo. Kaip ir žadėjom vakar, kad sakėm, kad jeigu persivers viskas naktį, tai mes darysim ekstra laidą, kadangi naktį viskas persivertė. Nu, ne, taip jau viskas, bet... Ne, žiūrėk, Algi, aš ėjau miegot kažkur tai apie antrą nakties. Jo, po to, kai aš tai išmaužiu. Tai iš esmės, po rinkiminė dėlionė, tai buvo tokia, kad formuoja koaliciją toliau valstiečiai, darbo partija, socialdemokratai. Mhm. Nu, tai Viktoras Uspaskichas buvo kaip ir kingmakeris, kuris na, turėjo, galima sakyti, nekontrolinį, bet vadinamai kontroliuojantį paketą. Mhm. Kai atėjo rytas, tai paaiškėjo, kad vis tiek koalicija formuos trys damos, tai yra konservatoriai, liberalų sąjūdis ir Laisvės partija. Čia bus labai įdomus dalykas, susidėliojo, kad... Bet dar nebūtinai, kodėl taip išbaigė? Algi, žiūrėk, aš jau matęs ne vienus, ne dviejus rinkimus ir aš žinau, kas yra vadinamasis momento pagavimas arba banga. Ir konservatoriai, ir liberalai pagavo bangą. Ir jie eis jau į antrą turą su nugalėtojų nuotaika ir žmonės juos žiūrės kaip nugalėtojus. Ir aš neįsivaizduoju, koks turi įvykti stebuklas antrame ture, kad valstiečiai, pavyzdžiui, sugebėtų laimėti praktiškai ko ne visas mandatas, ko jiems reikia prieš Tėvynės sąjungą. Ir sakau, iš esmės vat, susidėliojat, kad bus trijų partijų koalicija, tai yra, kurios kaip jau nuo seno žadėjo tarpusavyje jungtis. Ne, ir čia bus, kai sakoma, iš vienos pusės ir teigiami, ir neigiami dalykai. Gerai, bet teoriškai, žiūrėk, jeigu valstiečiai, darbo partija, kas ten dar socialdemokratai, tai ar jie gali turėti daugiau mandatų negu... Teoriškai prisijungus visokiausius tenai pavienius jo. Yra įmanoma, bet tai būtų labai slapna koalicija. Dar vienas klausimas, ar būtent turėt 71, tai yra dauguma plus vienas, žiūrėk, ar užtenka tiesiog daugumą turėti? Tai vadinama mažumos vyriausybė. Pas mus tokios būdavo formuojamos tik tai kažkur tai vidury Seimo kadencijos, kada pradėdavo byrėti valdančioji dauguma. O opozicija arba nenorėdavo, arba negalėdavo suformuoti daugumos. Bet tai yra raiša vyriausybė. Ir aš tikrai nemanau, kad pačioj pradžioj, tai yra, kai jinai formuojama šviežiai po rinkimų, būtų einama būtent į mažumos vyriausybės formavimą. Čia tiesa yra vienas niuansas, kuris man nelabai patinka, nes jeigu formuojama koalicija Šimonytė, Čmilytė, Armonaitė, iš esmės tai gaunasi antinausėdinė koalicija, valdančioji. Ko gero. Taip, nes tai yra tos politinės jėgos, kurios Seimo rinkimuose rėmė Šimonytę prieš Nausėdą. Ir ta jų revanšo nuotaikos niekur neprapuolusios, tas labai matos ir tam pačiam internete, jų kalbos ir visur jų rėmėjų ypatingai elgesį. Ir noras vienai per kitai parodyti prezidentui jo vietą tikrai gali būti šitoj koalicijoje. Ir aš manau, kad Nausėda taip pat šitą reikalą supranta, tuo labiau, kad, na, turbūt daugeliu nepaslaptis, kad jo svajonių premjeras buvo Paluckas. Čia jau daugeliu nepaslaptis jau dabar? Tai jau turbūt geras mėnesis iki rinkimų jau praktiškai visi... Man atrodo, labai daug ką pasako apie Nausėdą, kad jo favoritas Paluckas buvo. Na, aš manau, pirmas dalykas, jisai dairėsi tos politinės jėgos, kuri kalbėjo apie gerovės valstybę, Paluckas kalbėjo. Antras dalykas, jis matyt, ieškojo, sakykim, taip silpnesnio iš galimų kandidatų į premjerus, būtent tam, kad nebūtų šitos amžinos įtampos ar prezidentūros ir vyriausybės. Nes tokia buvo ir jam su Skverneliu, tokia buvo tarp Skvernelio ir Grybauskaitės. Į Grybauskaitės kadencijos pabaigą, na ir tai nėra pats geriausias dalykas, tiesą sakant. Ir aš manau, kad čia iš vis gali pirmas klausimas, kuris gali kilti suformavus Šimonytės vyriausybę, tai o kas važinės į vadovų tarybos posėdis Briuselyje? Nes tradicija įvedė Dalia Grybauskaitė, kada Kubilius buvo siemęs krizės suvaldymu ir Kubiliui buvo tik geriau, kad Grybauskaitė važinėjo tenai į Briuselį šnekėtis, jisai turi laisvas rankas. O paskui, kai atėjo premjeras Butkevičius, tai čia buvo didelė laimė visiems, kad Grybauskaitė važinėjo, nes nedaug dėvė prietaisą paleisti tenai su jo anglų kalba, su jo supratimais ir kitais dalykais.
Analogas buvo su Skverneliu, kuris šiaip jau galbūt būtų mielai važinėjęs, bet jis angliškai, švelniai tariant, sunkiai išneka. Moko tik vokiškai, švelniai tariant, sakyt, achtung, achtung. Nu tai lenkiškai irgi moka gerai, kas šiaip jau buvo labai naudinga.